truputėlis nedidelis, važinėjom čia su to šešių bėgių dėžė, bet bumbulas dar ne šešių, žodžiu. Viskas labai fainai, šiek tiek tik tais, dabar jau norėtųsi, kad dar ilgesni bėgiai būtų reduktoriaus perdavimas, ta prasme. Tai šiaip, nu, viskas ok, bet jeigu ką, gal kažkada tai ir pasikeisim į dar ilgesnius. Dar kur ten pamodinom kuro siurbliuko tą dalyką, kad jisai, nu, reiškia, kempinę įdėjom į baką, tai va dabar tiek kuro bake jau, kur anksčiau ant dešinio posūkio visada burbuliuodavo, dūsdavo, ten žodžiu, pairiai būdavo, tai kol kas nieko nebuvo dabar tokio panašaus, viskas puikiai veikia, nebūna, ta prasme, kad oro patraukia. Tai labai fainai, veikia kol kas šitas modas. Mūsų naujoji išmanioji tarpinė puikiai laiko kol kas. Žymiai labiau patinka man, negu kad originalikai būna. Tai manau, reiks užsisakyti jų, nežinau, kažkiek tai vienetų. Ir dėti visur ant visų šitų variklių. Nes, nu, vat, išsprendžia tą problemą. Tai pasirodo, kad E30 ir 36 kompakto buvo iš centriniai seriam blokai, iš galiniai. Vienas kodas iš centriniai, kiti ne iš centriniai. Šiaip, nu, toks kaip ir veikiantis dalykas, bet man ne iki galo patinkantis, nes vienas dalykas, tai čia pareguliuota yra košmaras. Aišku, vieną kartą ten tik tai pareguliuoja ir palieki, bet tas pats pareguliavimas, aš net nelabai įsivaizduoju, kaip jį pasukt šakėje, nes kai jį presuoji, tai jau tu jo nelabai pajudinsi ten, tu prasme, nežinau, įrankį gaminti reikia vos ne kažkokį. Turi surinkt, varyt greit į suvedimą, tada vėl nežinau, kaip pareguliuoti ir taip viskas ok. Nes, nu, reiškia, iš centrinis biškį yra. Labai nedaug, bet kažkokią korekciją gali padaryti. Nebent jau žinai, ką, į kur reikia biškį pakoreguoti ir tada taip jį įpresuoji. Užsisakėm biškį bumbulų bėgių. Pažiūrim, ką čia gerų gavom. Šitas visai neblogai žiūrisi. Na, sumontavom šitą su pašvietimu. Šitam keliuke filmavome mes mano kregždutės kupinės atsisveikinimo video. Ai, mes visai keliukas toksai. Taip pat čia filmavom ir pasačiau su krokodilo ten šaudymą, žodžiu, ir kažką tai ten, kai skelbimą dėjau. Pagaliau atkeliavo mūsų BC koilai E30. Tikiuosi, jie veiks puikiai, viskas čia puikiai gausi, žodžiu, nu, viskas čia gausi, tik tai neaišku, kaip su kietumu. Dabar jisai kietas, žodžiu, kaladėjas, traksi, braksi, neslėvė mortikai ir panašiai. Bet su šitais jie yra normalūs, tikrai, nu, netgi rimti, gal galima sakyti. Esmė, kad sudėsim ir matysim. Tikrai nebus blogiau negu dabar. Ir dabar, ką mes darysim, tai šitus koilus sudėsim ant stupicų, tai kadangi su originaliom stupicom nelabai padarysim normalių koilų, kad žemintai tų stipriai ten ir panašiai. Nors ir mūsų tikslas nėra žemės stipriai, bet tiesiog mums reikia kokybiškų koilų. Tai šiuo atveju yra padaryta, kad visa stupica persidaro šiek tiek. Perdarymas nėra kažkoks stebuklingas ten, kažkokių stebuklingų įgūdžių reikalaujantis ir panašiai, tai tiesiog turim stupicą. Stupicas turim šitas plaunasias vadinamas už tai, kad jis lengviau gauti ir, žodžiu, jos pigesnis ir šiaip aš be to dar turėjau jas lentynui. Tai tiesiog mes mėliavom, suvirinsim šitų galų nereikia, už tai ir nesmėliavau. Tai nusipjaus, prisivirins šitas galas amortiko ir tada mes, manau, vėl nusmėliuosim ir nudažysim viską, kad čia būtų šviežia gražu. Viskas čia, manau, bus ledas, tai dabar tik tai reikia nupjautas stupidas, pasimatavus, kiek čia mums reikės nupjauti. Jausia, man staklyčių viską tvarkingai, manau. Ką metė? Ja.
jos. Yra du slotai, jau aukščiau ir žemiau, tai ten viršutinis. Pasižiūrėjom dar čia pagal instrukcijas, kokie čia variantai su galinėm spiroklėm. Tai galima sukomplektuot kelis variantus. Tai pavyzdžiui, taip kaip yra sudėt, čia aukštį reiškia reguliuoji, bet jeigu suleidžiam iki galo ir vis tiek mums trūksta aukščio, tada galim pašalinti šitą apatinę veržlę. Jeigu vis tiek dar norisi dar labiau dropint, tada galima visai šitą išimt ir sudėt vietoj to šitas gumas. Tada gaunasi max dropas. Bet mums, manau, tikrai neprireiks, nes aš max dropo tikrai nedarysiu. Noriu, kad, nu, realiai atrodys taip kaip ir dabar. Ai, dabar taip biškai pakeltas. Tik tai vos galą pakelsiu ir priekį gal paleisiu arba paliksiu kaip originaliai. Pasimatavom dar kokie tie aukščiai yra, kad čia per daug neprigrybauti ir suvedimas baisiai nepabėgtų. Bet aišku, reiks būtinai perdaryti iš naujo suvedimą. Na ir ką, dėsim viską į mašiną. Tuo pačiu sumesim galinę rasporkę, nes nebuvau jos uždėjęs. Tiesiog nebuvo prasmės čia jos pasidėti. Dėl to, kad martikai vis tiek keičiasi. Čia atsisukom jau visus tos guolius, viską prisikabinę, poro varščiukų palikom, kad neiškristų. Pasikeliam, viską žeriam. Ten, aišku, priekį reiks surinkti rato guolius, ten stabdžių, suportus, perėjimus, tos adaptus ir panašiai sudėti. Bet ten neturėtų daugai užtrukti, manau. Visgi nesupuvęs kažkoks tai grabas. Taip šviesi, mano. Thank you.
Ir paplušę iki 5 ryto, šiaip netaip surinkom. Tai čia dar užkimęs balsas iš po šiandien, kai baigiau darbą, dabar pamiegojęs porą valandų. Filmuoju ir su kamera, ir su akim. Nieko, jei reikia, tai reikia, kaip sako dėdė Petras. Bet jo, gavosi viskas normaliai. Kaip ir planavau, pasidarė galas šiek tiek aukščiau. Priekis taip pat kaip ir buvo. Tai biški, kadangi tie atraminiai susidėjo, jie patys iš savęs aukštesni, tai nelabai išeina suleist žemiau, jeigu ir norėčiau. Nu, galima suleist žemiau dar susukate į tą kolbą, bet esmė, kad gaunasi jau amortikas ties ta vieta, kur veržlė yra. Tai jeigu dar žemyn leist, tai tada remsis į padangą ir ratlankį, nu reiškia jau ten toj. Bet, principe, taip kaip dabar, tai viskas ledas yra, nes aš, nu žodžiu, nenoriu jo dropinti žemiau. Funkcinis aukštis pasiektas. Dar kažkiek pakris vis tiek per laiką. Tai gerai, kas dabar liko. Šiaip viską susivaržėjom, susidėjom. Tai aišku, rasporkę reikia įsimest priekį dar. Ir kaip matau, čia varščiukų truks ilgio piškiutį. Tai reikia kitus varščiukus pakeisti. Tiesiog reiks nulėkti ir nupirkti. Gale, tai ten žodžiu tvirtinimus rasporkės prisukau jau. Viskas ten yra vietose. Tik tais reikia, aišku, pačią resporkę uždėti ir prieš tai dar šituose kilimuose čia padaryti skylutės. Tai skylutės, aišku, ir kad resporkė praeitų ir kad išeitų kietumą pareguliuoti. Galim dar pasižiūrėti labiausiai su minkštinto ir su kietinto galo skirtumą iššokus ir šokinėjant bagažinėje. Su senais amortikais tai būdavo, kad ten spaudai su ranka ir net ten, žodžiu, nebaisiai ką pristabdo. Viskas pabaigim, važiuosim testuoti, pabaigim čia tos dalykus visus, sumetim roll barus, tiksliau strut braces, išimim dar tą slidžių maišą, nes vis tiek aš jau aišku nenaudoju ir nenaudosiu turbūt ir dar be to, jisai beveik trukdo strut braces'ui. Ne visai, nu, netrukdo kaip ir, bet jeigu reiktų tą maišą naudoti, nelabai ten kas naudotųsi, tai tiesiog. Dar ten, aišku, nugarėlę reiks juodą naują padaryti, nes senoji tokia sutrešus visą ir žodžiu. Čia padarėm dar langelius tokius, kurie nelabai ir matosi net, kur atsidaro, čia galim pareguliuoti kietumą. Tai vat, priimai visi yra. Bandysim, žodžiu, dabar važiuoti testuoti. Priekį viskas irgi tvarkingai, šiaip gražiai čia susidėjo, visai man vaizdas čia patinka. Padarėm dabar ant minkščiausio.
Pravažiuosim biškiai, padarysim ant kiečiausio, pažiūrėsiu, kiek tragedija yra vienaip kitaip ir kur man čia maždaug norėtųsi labiau. Bet aš praktiškai garantuoju, kad ir ant kiečiausio jinai važiuos maloniau, nes ten anksčiau straksėjo, jisai ten galas pagrindė. Čia tą biškį pavalysim brudus. Nu ką, bandom pravažiuoti, pažiūrėti, kaip čia jisai važiuoja. Jau dabar žinau, kad žymiai minkščiau. Atprasmės visiškai. Aš mačiau nelygumus ir jų nejaučiau. Čia dabar ant minkščiausių važiuojam. Ir jie kol kas važiuoja kaip limuzino amortikai. Visme palyginus. 10 metrų pavažiavau ir jau man kosmosas, kaip jie gerai važiuoja. Ir čia ant minkščiausių. Ir tai galim važinėti kaip su limuzinu. Nu, aišku, nėra ten kaip kažkoks tai limuzinas, bet, ta prasme, komforto dabar yra žymiai daugiau. Važiuoju kaip su standartinė beveik. Jo, kaip su standartinė, per šulinuką gražiai, jokių garsų. Lemba, labai maloniai. Jokių nieko, nei bum, nei kažkas ten, nei ten kratos, nei ten kraipus. Eik, sako. Kosmosas kaip gerai važiuoja. Ant kiek, dabar visiškai kita mašina. Dabar net pagalvojau, yra iš tikro pirkt tokių šudų, kaip ir užsideda ant amortikų. Ir galima, na, tiesiog prisijungia prie atskiro kompuko. Ten kažkoks ekranėlis ar tai knopkės, kas ten pasirinkimai. Paspaudė knopkę ir ten tie varikliukai susuka amortikų kietumo ten tą gaidžiuką į vieną pusę, į kitą, ten kiek ten nori. Tai esmė, kad dabar net pagalvojau, blemba, gal būtų visai geras nusipirkti ir įsidėti šitą dalyką. Sėmi pykštą, aš noriu sportiškai važiuoti su kietėja mašina. Nu, gerai, pabandom ten pradžiai ant kiečiausiai pažiūrėti, kaip čia kas skiriasi, bet blemba kaip... Na prasme, kiek duoda amortikai geri. Pavyzdžiui, palyginus su tą Technics'ai koilais ten kokio, nu, ta prasme, realiai kiek važiavęs mašinų, tai jie, nu, normaliai visai veikia, ten nėra jokių tragedijų, ten kaip tik visai minkštai važiuoja ir šiaip ten nestraksi nieko liktais, bet ši čia tai buvo tragedija. O dabar įdėjau šitus, visiškai kita mašina, ta prasme, kosmosas. Kažkas komentavo dar, kai sakiau, kad šitus koilus pasiėmiau, kad priekiniai spiroklis yra žymiai per kietus. Nežinau, nu, aišku, šiandien nieko dabar nevažiavau beveik, bet kol kas tai nepasakyčiau, kad kažkas negerai. Faktas, nu, aišku, kai man toks skirtumas yra bene koks, tai aš ir negaliu. Žodžiu, dabar yra kiečiausia nustatyta, jau pajaučiau, kad mažes duobelės labiau jaučia, bet žiūrim, kaip visi su joms susidoroja, kaip su didesnėms susidoroja. Ir ant kiek čia yra tvarkingai veikiantis dalykas. Prasme, kol kas jie žymiai vis tiek maloniau važiuoja negu malotienyje. Nors ir patikėčiausia padėtis. Kieti koilai, bet ta prasme važiuoja normaliai, kaip su normalia mašina. Vis tiek, aišku, gal biškį per kieti kasdienai važinėti, tikrai taip nevažinėsim. Bet jau čia darysim kokį viduriuką mes. Dabar reiktų didesnio kokio nelygumo pajaustam, kiek jie čia kabina, taip jau kaip būna didesnis vulko. Bet, kol visme, kiečiausia padėtis tikrai nieko tragiško. Darysim viduriuką, manau. Ir pasivažinėsim, paskui žiūrėsiu, jeigu kažkas man vaidensis. Pakeitinsim, paminkštinsim. Bet jo, pirmas įspūdis tai yra kosmosas, ta prasme, ant kiek, nežinau, ant kiek čia yra geri tie koilai, ta prasme, skaitosi kokiu čia, kiek čia balų, imant ten pačius geriausius koilus pasaulyje, bet belia kaip smagiai, ta prasme, dirba ir tikrai dirba savo darbą, tai. Galimas daiktas, kad supratau, kodėl čia man vienas iš jūsų sakė, kad originalios spiroklis, kurios eina su šitais koilais, yra biški per kietos. Priekyje būtent. Nes, nu, yra čia toks niuansas. Dabar, smėk, kad važiuojant per kažkokį didesnį ten gaubūrėlį, tai toksai būna dinkšt garsiukas. Tai aš manau, kad įsiskleidžia iki galo amortikas ir tas tiesiog įsiskleidimo garsas būna.
tai šiek tiek per kietą spiroklį ir reiškia, nu, ne, kai nuleidžia mašiną, per mažai susispaudžia, per mažai tos eigos išsiskleisti yra. Čia tokia mano teorija. Tai dabar ką padarysim pačią mažiausią spiroklės įvaržą, nu reiškia, kai atpalaiduota amortikas viskas, tai kad tai netabalotų tas spiroklė, bet šiek tiek, nu, taip sakant, stovėtų vietoj, tada šiek tiek tos eigos daugiau atsiras, aišku, nedaug, bet labai galimas daiktas, kad pirksim spiroklės minkštesnės. Ir dar kaip pasibandymą šitos teorijos, tai dabar galą irgi amortiko, ten reiškia štoko galima, nu, tą štoką, kaip pasakyt, vatį amortiko ilgį reguliuot, kad kiek, nu, reiškia, kiek tos eigos yra nuo susėdusio iki pakeltų. Tai čia gale gal biškai ir daugiau tos eigos negu priekyje yra, bet padarysim jos dar daugiau. Nes gale irgi lygiai taip pat, ar nu, gal biškai ir tokio didesnio reikia to gauburėlio, bet esmė, kad irgi girdis ir dingšt, ir dingšt, ir galas būna. Tai tiesiog pailginsim ten gale tą štoką, čia sumažinsim įvaržą, kad, nu, taip sakant, išlaužt maksimumą iš to dalyko. Ir tada pažiūrėsim, pastebėsim, kaip ten toliau dirba. Jeigu susitvarko ir pagerėja, tai tada tai reiks iš BC pasimti spiroklės minkštesnės. Ten, aišku, jie ir patys buvo parašę puslapyje, kad galima pasirinkti tą spiroklių kietumą, kurį nori susikomplektuoti. Arba, jeigu nepasirinkit, tada jie patys parenka. Nu, tai aš kadangi nesu kažkoks specialistas, žinovas ir ten kaip neapskaičiuot normaliai, tai tiesiog palikau taip, kaip jie suderina ir logiška, kaip ir kad turėtų viskas puikiai veikti, bet vėl nežinau. Na, žodžiu, bet šiaip patys amortikai tai labai fainai viskas veikia, man labai patinka. Ir per mažus nelygumus viskas, ta prasme, tvarko, jokių garsų, absoliučiai nieko, jokių priekaištų. Tik tai šitas toksai vat, niuansas, kur iš pradžių galvoju, kad atraminiai čia gal, nes atraminius mes naudojam kitus, kadangi nu, su šitais techa turim praeit, nes jie, reiškia, yra nereguliuojami, jie stovi vietoj. M3 tokia replika, tik tai sustandinta ir pagal ir visą reikalą, kaip aiškino technikiniai, kad tokie yra leidžiami. Tai už tai mes dėjom šitus. Bet kažkaip tai šitą atmetu aš variantą, kad čia yra atraminio problema dungsėjimo, nes vienas dalykas tai ir galas dungteno, o galiai yra rataliniai kartu su šitais amortikais BC atėję, tai ten tikrai negali dungsėti. Vidurkį išvedus, pabandom tiesiog padaryti tuos modukus ir pažiūrėsim, kaip tada važiuos. Priekis tai iš tikrųjų labai nedaug palyginus, jisai turi eigos. Pabandom šiek tiek pabandyti kažką išspręsti su vibracijom. Tai vienas dalykas dar pažiūrėjau, tai gale galima ratus šitus uždėti ir be rastavkių. Tai irgi galima tiesiog pasižiūrėti, ar vibracija dingsta, nedingsta, sumažėja, nesumažėja, kai nuimtos rastavkės. Nors rastavkės čia naujos, viskas jos gražiai ištekintos, viskas lygiai kaip ir neturėtų būti dėl rastavkių, bet ką žinau, ta prasme, čia bet kokia atveju biškiai kosminį tą vibraciją. Kitas dalykas, tai turim pusašius naujus, sumesim pusašius ir galbūt jau pusašių. Tai užsikūrėm man pirmo bėgio dabar, kad taip tik tai ridendus ir žiūrim dabar, kad šiaip tai stipriai padanga šinkuoja visą, jinai taip vien dėl to laisvai čia gali būt. Tai anksčiau neatsimenu, kad būtų šitis bairis. Gal čia tie ratai sulinko kažkuriuo momentu, nežinau, čia kažkur, kai važiavau į kokią duobę, nežinau. Čia girdim dar tokį garsiuką, krenkštėjimo. Čia greičių dėžė. Nelabai čia ką mes su jie padarysim, kad nei tų garsų neskleistų. Šiaip važiuojant ir šiaip, nu, žemesnėjo apsukom irgi girdis tas garsas ir salone. Nebent pabandyti ir ištesnius tepalus supilt, bet irgi nežinau, kol kas palikom taip. Bet viskas ten veikia su jie gerai, tai nežinau, baisiai nesukam galvos. Lemba, iš tikrųjų protingiausia būtų tiesiog uždėti kitus ratus gale pabandyti. Uždėjom tos ratus nuo korolso žeminius ir iš esmės nelabai skirtumo yra. Dar reiktų iš tikrųjų, ne, man nepažiūrėjau pirmų bėgį, ar labai ten sviruoja tie ratai. Bet esmė, kad va, visai kiti ratai, be rastavkių ir vis tiek ta vibracija kaip ir yra. Gal iš tikrųjų reik pusašius bandyti keisti ir viskas. Būtų aišku labai fainai, jeigu pakeitų susitvarkytų. Išimėm tos pusašius, nieko čia vizualiai blogo nėra. Judinant ranką irgi viskas atrodo ok, bet žodžiu, tiesiog sumesim. Čia visko šiaip gali būt gal smūgį kažkada jie gavę, nes nu, čia originalų seni pusašiai. Tai jo, sumesim šitus naujus ir bus viskas aišku. Tiesiog atmetimo variantais.
Šiaip dar koksai smagumas, tai kad kur be ką ardyčiau šitoj mašinoje, nu, toks kaip ir savai meškus dalykas, bet viskas yra ledas, nėrudelės, visur sutepta, tepaliais visokiais, viskas labai fainai ardosi. Tiesiog toksai palyginimas, nes net ir naują mašiną paėmus, nu, tu prasme, faktas, kad ten važiuoklės varžtai nieks nebūna sutepta, tai jeigu ir neužpuvę, vis tiek jie taip smagiai nesisuka kaip šitos.